Sveiki laikas žvejoti žiūrovai. Parodysiu, kaip pasidaro karpinė sistemėlė helikopteris. Ko mums reikės? Reikės svarelio, tada atmušėjo, burbuliuko, svarelio įtvirtinti karabino ir sistemėliai pačiai jau pavadėliui tvirtinti žiedelio. Taigi, ir aišku litkorą. Imame litkorą ir pirmas dalykas, ką mums reikia uždėti, reikia uždėti svareliui tvirtinti karabinę. Tiesiog permauname. Ir vaizdas turėtų atrodyti štai toks. Uždedam šviną. Irgi užmauname ir užkabiname. Tada, kad paslėpti šitą vietą, dėsime tokį daiktą. Pasiemam adatą. Ir veriame ant litkoro kito galo. Jį nustumėm pačią apačią ir užmaunam. Štai taip. Toliau dedame pavadėliui kabint karabiną. Užmauname iki galo ir burbuliuką. Svarbiausia, kad burbulas lengvai vaikščiotų ant litkoro, kad nutrūkus sistemai lengvai karpis atsikratytų švino. Nu, tiesiog gražiai išsimaus viskas ir taip toliau. Ką mums trūksta, tai mums trūksta uždėti patį pavadėlį. Pavadėlį užkabiname ir užtraukiame apsauginę gumelę, kad štai taip greitai mūsų sistemėlė yra baigta. Čia gražiausiai sukasi. O kaip susirišti patį litkorą, rasite mano kanale.